Ateim Petriuks į mokyklą, biški pavėlavęs, užeini klasę ir iš karto sako. Marija Petrauskene, žinokit, aš pas jumis daugiau nebesimokysiu ir išvažiuoju gyventi į Ameriką. Mokytojo akis tokias įsprogo. Petriu, ką čia nusišneki? Kokia Amerika? Kur tu čia važiuosi dabar? Nu tai va, šiandien gavom telegramą iš Amerikos, senelis apaka. O pas senelį didžiausia ferma, 2 fabrikai, 15 parduotuvių. Jam sunku dabar, reik važiuot padėti. Nu, Petriuk, bet tai tu gali parašyti senelį laišką, kad jis viską parduotų. Visus likus pinigus skiltų labdarai. Atvažiuotų čia nas, mes jo rūpinsimės. Šefuosim jį. Marija Petrauskene, laiškė aiškiai parašyta. Senelis apaka, o ne išdurnėjo. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.